Futbolo lažybos. Olibet. Sveiki, futbolo gerbėjai, dar vienas savaitgalis ir dar viena laida Vieni vartai kartu su Tautvydu Vencevičiumi ir Ervinu Kvitkausku. Na ir pradėsime nuo Anglijos čempionato, jis ko gero populiariausias Lietuvoje, mano nuomone, aišku, po Lietuvos čempionato. Mūsų reikia tikėtis. Taigi, Anglijos čempionatas, na ir pakalbėsime šiandien apie kosminę komandą, kuri, na, tikrai tokį žaidimą demonstruoja, kad neįmanoma nesižavėti, neįmanoma neskaičiuoti rekordų ir žiūrėti, kada juos kas nors sustabdys, ar jie patys kada suklups, tai yra Liverpoolis, kur, na, vien pasižiūrėjęs į tą faktą, kad jie Anglijos Premier lygoje pralaimėjo praėjusių metų sausio 3, tai kažkoks kosmosas. Tikrai kito žodžio nerandu, nes net kaip ir diskutavom su kolegom, kaip pavadinti šitą temą, tai net ir nusprendėm, kad na, Liverpoolis na, kosmosas. Nes kitų žodžių sunku surasti apibūdinti šią komandą ir jo žaidimą, ir kad per visą sezoną sugeba tik tai 2 taškus prarasti ir jau 70 taškų jų kraityje. Na taip, tie taškai, kai pasižiūri 70, ir aš tada pagalvojau, kad na, reiktų palyginti kažkiek su kitom lygom, ar ne, kas vyksta, tai galbūt negalima taip konkrečiai lyginti taškų kraičio, nes kai kuriuose lygose dar tų rungtynių daug mažiau sužaista, ten Ispanijoje 21 rungtynės sužaidė, Vokietijoje ten buvo pertrauka, tai apskritai tik 19, bet pasižiūrėjau į prarastus taškus lyderiaujančių komandų, tai tarkim Ispanijoje per 21 turą, jau tu minėjai, kad Liverpoolis per 24 turus prarado 2 taškus, tai Ispanijoje Realas per 21 turą prarado 17 taškų, toksai skirtumas, Juventusas per 21 turą Italijoje prarado 12 taškų, Leipcigas, kuris pirmauja Vokietijoje per 19 turų prarado 14 taškų ir net Paryžius Saint-Germain'as, kuris atrodo ten neturi labai kažkokių tai varžovų ar ne Prancūzijoje, ir tie sugebėjo per 21 turą prarasti 11 taškų, tai vat šitie skirtumai, man atrodo labai daug na, pasako apie tą komandą ir šiaip dabar, kai žiūri Liverpoolį jau net tampa neįdomu žiūrėti, viena prasme, nes tu žinai, kuri komanda laimės, įsijungi rungtynės ir nėra intrigos, ir tu jau žinai, kuri komanda laimės. Bet apie tą intrigą tu gerai kalbi, nes atrodo, kad ir tie varžovai nebetiki, kad jie gali laimėti ir iš tikrųjų sudaro. Ir mane žavi Liverpoolio žaidimo paprastumas. Atrodo, nieko stebuklingo nedaro, bet tas žaidimas ir gaunasi, na kaip Cruyffas ir sakė, tai paprastas žaidimas, bet įžaisti paprasta. Tai iš tikrųjų taip ir žaidžia Jurgeno Klopo komanda. Pasižiūrėkim kartai, kiek jie išnaudoja, čia aišku reiktų gal mūsų ir kolega Mariu Bobravičiu paklausė su savo technikom ir visom sistemom pasižiūrėtų, kiek Liverpoolis įmuša būtent po varžovų klaidų prie jų būdos aikštelės, po kampinių, po būdos smūgų, po standartų. Tas klaidas išsireikalauja, nes labai Klopo komanda žaidžia labai intensyvų tą futbolą, daug presingo, tai tas klaidas yra išreikalautas, nes net ir tie žaidėjai, kurie muša įvarčius, jie nėra atleisti nuo gynybinių funkcijų. Taip, bet dauguma komandų vis tiek žemiau pasitinka. O jie dažnai netgi po varžovų kampinių, jie taip greitai pereina aikštės vidurį ir aikštę. Na ir pasižiūrėkim tas pats Vandykas, kurį labai vertinam ir giriam dėl gynybos būtent ir vienas geriausių ir galbūt net turėjo ar laimėti praėjusių metų geriausio futbolinko prizą, kiek jisai atakų pradeda savo tiksliais perdavimais. Ir ne tik tikslus perdavimai per 10, 20, 15 metrų, bet būna perdavimai tikslus ir po 30 metrų ir dar toliau. Na, iš tikrųjų labai tikslus perdavimai ir tada iš karto tie trys priekinė ta linija Sala, Firmino ir Mane, na, iš tikrųjų, na, ką išdarnė ir užbaigiamumas toks, kad, na, puiku žiūrėti, tikrai atrodo. Neįmanoma įsivaizduoti, kas juos pavyktų ir dabar turi 70 taškų, tai paskaičiau, kad na, per 14 likusių turų Manchester City antroje vietoje esantis na, gali surinkti maksimum 93 taškus. Taip. Tai na, kiek na, trūksta Liverpoolui? 8 pergalių per 14 rungtynių. Tai kaip pagalvojai, kad 24-23 buvo? 6 kartus gali pralaimėti, taip. Realiai. Tai, bet aišku, Jurgenas Klopas daro viską, kad komandos taip nenuteikti ir po eilinės pergalės prieš West Ham United. Jo buvo ilgas interviu apie tai, kad na, dar niekas nebaigta, dar liko vos ne pusę čempionato ir sako, čia tas skirtumas, nežinau, sako 70 taškų, taip, lenkime City 19 taškų, sako įspūdingi skaičiai, bet gali atsitikti dar bet kas ir noriu patikinti, kad niekas dar neaišku ir titulas dar nelaimėtas. Tai aišku, jis tą turi sakyti, jeigu sakys faktas. Taip jau čia, kad jau, ir sako, rekordai man neįdomu, sako, atsimenu, kai Dortmundo Borusija, sako, laimėjom čempionatą,
pagernom irgi surinktų taškų skaičius, ar kitais metais jau Müncheno Barnas aplinkė ir dar kartą pamušė tą rekordą, tai savo čia tie rekordai šiandien yra, o rytoj gali. Na, jam galbūt ir neįdomus, bet kažkada turbūt jau kai galbūt ir užsitrikins Liverpoolis, tai manau, kad tie rekordai bus irgi papildoma galbūt motivacija komandai, nes na dabar tų rekordų yra daug, tai yra geriausias visų pirmas startas, jeigu taip jau skaičiais kalbėti, geriausias startas Premier lygos istorijoje apskritai ir geriausias startas ne tik Premier lygos, bet visų top 5 lygų istorijoje, nes niekas nėra per 24 rungtynės. Vienas lygas. Taip, vienas lygas ir 270 taškų. 41 rungtynės jau yra tokia nepralaimėta serija, tai jau yra antra pagal ilgumą serija, kol kas nusileidžiama tik tai Arseno Vengero tiems neliečiamiesiems ar ne neįveikiamiesiems Arsenalo futbolininkams, kurie visą sezoną pražygiavo neįveikti ir 49 rungtynių seriją turėjo, tai irgi jau įspūdingas pasiekimas. Ir dar kalbant apie rekordus, tai 19 iš eilės pergalių Premier lygoje namuose jau yra iškovoję Liverpoolio futbolininkai. Na, rekordas yra kol kas ir gali pamušti rekordą tokį, kad tarkim visas rungtynes namuose laimėti. Šį sezoną yra laimėję iš 12-12, daugiausiai po 18 yra laimėję Manchester United, Chelsea, Manchester City komanda taip pat, na, yra per vieną sezoną tiek laimėjusi. Tai ir dar tokių skaičių porą pasižiūrėjau, kad tarkim pernai trečioje vietoje likęs Chelsea surinko 72 taškus per visą sezoną, tai dabar jau Liverpoolis turi sausio mėnesio pabaigoje, be prasidedant vasarį, turi 70. Per artimiausią turą gali aprengti. Taip, gali aprengti. Ir tarkim, jeigu pažiūrėtumėm į tą legendinį sezoną, kuris turbūt daugam išliko atmintyje, kai Leicester komanda laimėjo 2016 metais finišavusiame sezone, tai jie surinko vos 81 tašką tame sezone, o antra komanda buvo Arsenalas, surinko 71 tašką. Tai mes matom, na, atrodo, keli metai praeina, kokie skirtumai. Ir dar aišku, pagrindinis turbūt rekordas, kurio, na, norėtųsi turbūt daugelio Liverpoolio fanų, yra 100 taškų, kurį turi pasiekę Manchester City. Ir aš tai jisai irgi yra pakankamai arti. Aš įsitikinęs, kad jisai tikrai kris, nes, na, tai, užtenka 10 pergalių ir jau pakartoji, dar vienas taškas ir tai aš paskaičiau, kad jeigu laimėtų viską, tai surinktų 112 taškų. Tai, na, iš tikrųjų, tikras kosmosas ir aš nežinau, kas jos gali sustabdyti ir matom, kad, na, kartais ir žaidėjai iškrinta dėl traumų ir Sadio Mane dabar nežaidė ir dar vienerės. Bet tas nėra problema jiems. Net nesijaučia to aikštėje, gali keistis, gali taip toliau ir taip tas rejatas įspūdingai, jie įmušė 31 įvartį iš 56, aišku, nėra geriausias puolimas Premier lygoje, bet gynyba 15 įvarčių per 24 rungtynes ir matom, kokia gynybos linija, o jeigu jau jie negelbėja, tai yra puikus ir geriausias pasaulyje vartininkas Alisonas. Ir aš dar pabaigai norėčiau pasakyti, kad manau, kad ir čempionų lygos jie favoritų lentelėje kyla ir galbūt yra net patys ryškiausi favoritai, nes esant tokiai situacijai Anglijoje, jie tikrai galės duoti daugiau poilsio pagrindiniams žaidėjams, o visos kitos lygos, išskyrus Prancūziją, kur pasižaiškus lyderiai, tai Italija, ko seniai nebuvo, taip, kovojo dėl aukso labai atkakliai, Ispanija taip pat. Na, Ispanija visada yra kova. Taip, na ir Vokietijoje Barnas tikrai nėra ramus ten tam trejate ar ketvirtą. Tai iš tikrųjų tai gali irgi daug lemti. Dėl to, kad jie tikrai, na, gali toliai eiti ir vėl pakartoti tą sėkmę ir čempionų lygoje. Futbolo lažybos. Olibet. Pakalbėjome apie Liverpoolio rekordus. Jų vairininkas šio klubo, Jurgenas Klopas, jau turbūt irgi beldžiasi į topinių trenerių, na, į šio laikinio topinių, tai turbūt tikrai, bet ir galbūt kažkada taps ir tokia istorinė ikona, į kurią bus galima atsigręžti ir mes kažkaip nusprendėm su tautu pakalbėti apie trenerius, kuriegi yra geriausi pasaulyje, kurie mūsų nuomonė paliko didžiausią pėdsaką, galbūt nesižvalgysim į labai senus laikus, aišku, visi atsiminam ir Cruyffo legendinius laikus ir kiek jisai atnešė į futbolą, yra ir Bilas Shankly, ir Ernestas Happelis, ir Rinusas Midžels, ir daugiau tų trenerių tikrai, kurie padėjo. Lenio Herrera, kuris Katenačio pradėjo propaguoti. Na, tikrai yra tokių trenerių, kurie pradėjo visą tai, po to tam tikri treneriai tęsė, kitos sugrįžo, po to vėl galbūt kažkokios tai idėjos ir viskas taip keičiasi, kaip ir madose, turbūt kas 20 metų tai praeina, tai sugrįžta. Mes galbūt pradėsim labiau nuo to, sakykim, šio laikinio futbolo, ar ne, čempionų lygos pradžia, 91-ieji, galbūt ir simboliška, kad ir Lietuvos pradžia, beveik galima tokia sugrįžusi, ar ne, nauja pradžia.
Tai vat nuo tų laikų ir pradėsim kalbėti apie mūsų šios dienos tokią temą, apie geriausius trenerius, kas ką labiausiai nuveikė. Tai Tautvydai... Na, tikrai nepretenduojam į kažkokią nuomonių formuotojų jau labai kategorišką jum teiginį, kad jau čia tikrai mūsų nuomonė Na, čia, yra tikrai taip, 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 taip bet pateiksime savo nuomonę, tikrai teko peržiūrėti nemažai tų dešimtukų, penkiasdešimtukų, dvidešimtukų visų laikų. Taip, ir rungtynių per tos 30 metų. Na, taip, tikrai. Ir iš tikrųjų labai daug trenerių aš bandžiau visą laiką sutalpinti kuo mažiau, kad kuo neįsiplės labai daug apie kiekvieną trenerį, bet iš tikrųjų tai labai sunku padaryti buvo, ar na, ir mano sąrašė yra 12 net trenerių, kurie tikrai nusipelno čia būti, na, ir labai sunku iš tikrųjų objektyviai nuspręs, kuris yra geresnis. Vienas visą laiką treniravo tik tai grandus, su kuriais, na, lengvai laimėdavo nacionalinius čempionatus. Kitas treniravo į rinktines, kažko ten nepasiekė, su klubais gerai sekėsi, kitam atvirkščiai. Pavyzdžiui, Joachimas Liovas, na, nepatenka į tą sąrašą, taip, nes jisai su rinktinėm puikiai dirba, pasaulio čempionatų ir auksas ir bronza, Europos čempionatus, na, bet su klubais jisai nieko nepasiekė, nes vis dėlto didelė dalis jo karjeros praėjo būtent Vokietijos rinktinėje. Aš manau, kad Liovą galima drąsiai koronuoti turbūt rinktinių tokių topinių trenerių, nes daugiau kažkas net nelabai galvo ir šauna. Yra daug tų trenerių, kurie dirba po kelis metus vienoje, kitoje, trečioje rinktinėje, jas atveda, ten tarkim yra trenerių, kurie atveda daug komandų į pasaulio čempionatus, ar ne, kurios galbūt komandos ne visą laikį jose žaidžia, tai kaip ir jų indėlis didelis, bet na, jie nėra vėl topiniai, o išsilaikyti tiek metų, ar ne, jau 15 beveik metų toj bus, ten 14, tai sakytikim, kai jisai yra treneris pagrindinis nacionalinės, dar prieš tai dirbo kaip asistentu, tai jau 20-mečiai galima taip sakyti Vokietijos rinktinėje, išsilaikyti tokioje rinktinėje, kur aišku reikalavimai yra milžiniški, tai aš manau yra na, didžiulis pasiekimas. Na, pagal rinktinių rezultatus, aš manau, kad galbūt galėtų konkuruoti tik tai Vicente del Bosque, kur su Ispanijos rinktinė laimėjo ir pasaulio čempionatą, ir Europos čempionatą, tai tikrai irgi įspūdingi pasiekimai. Na, o mes pradėkime nuo klubų, na ir net nežinau, kaip čia pradėt vardint, ką tu išsirinkęs, gal top 3 ar top 5, kurie tavo nuomonė patys tie, kurie būtų verti geriausio pasaulio trenerio vardo, būtent nuo to, kaip minėjome, čempionų lygos pradžios, to modernaus futbolo laiko. Taip, na, aišku, aš galbūt paimsiu tą pirmą top 3, ar ne, kur žmogus, kur manau, mes abu sutiksim dėl to, kad jisai tikrai turėtų būti top 3-tuke, tai aš manau, kad Pepas Guardiola visų pirma ir savo rezultatais, ir galbūt tuo, ką jis atnešė, vėl kažkiek tai gražino tą tokį barcelonišką tikrą žaidimą, kuris ar ne atsirado prie, kaip ir minėjom, turbūt prie Cruyffo, Ajaxas, po to kažkiek tai Luis van Gaalas irgi atnešė turbūt iš Ajaxo, vėl atėjo į Barceloną daug tų Guardiola viską išgrynino. Taip, taip, būtent išgrynino ir tas tapo žaidimas labai ir pergalingu, 8 kartus jisai tapo nuo 2008 metų pradėjo treniruoti komandos topinėme lygyje ir 8 kartus per tuos metus sugebėjo jau tapti kažkurios tai šalies čempionu, tai buvo Ispanija, Vokietija, dabar Anglija, čempionų lyga tiesa laimėjo tik tai na, vieną kartą, atsiprašau, 2 kartus su Barcelona, taip, bet na, sakykime, čempionų lyga yra toks kartais ir laimės dalykas, ten vienerius rungtynės kiek prastesnės ir pabyra komanda ir tie rezultatai galbūt netokie, kokius šiaip mes esame įpratę matyti iš tos komandos demonstruojamus, bet aš sakyčiau, pats indėlis į futbolą žaidimo stilius, tas preciziškumas, kiek reikalauja iš žaidėjų Pepas Guardiola ir kiek jisai tų žaidėjų, man atrodo, tai pakėlė galbūt į kitą lygį, galų gale prisidėjo, manau, labai smarkiai ir prie Leo Messi, ar ne, evoliucijos įrėjimo į priekį, tai aš manau, kad na, dėl Pepo Guardiolos buvimo tame trietuke, bent jau šiuolaikiniame futbole. Na, aš nesutikčiau, taip, sutinku, kad Guardiola taip labai arti to trietuko, bent mano trietuko, bet puikiai aš atsimenu Havi vieną interviu, kuris tikrai pasakė, kad na, pagaliau pradėjo vertinti mus tuos mažus pagal ūgį futbolininkus, kaip taip. Havi, Niesta, tas pats Messi, net ir gynėjai būdavo maži, ir Jordi Alba ir taip toliau, jų galima vardinti ir vardinti, tai tikrai futbolas buvo įspūdingas, bet ir kartą buvo Barcelona tada įspūdinga. Na, Barneis atėjo po to, kai Varnas susirinko visus trofėjus, 3 tiek vietinėme fronte, tiek čempionų lygoje, jam to pasiekti nepavyko pakartoti. Na, susičiu čempionų lygoje trūksta to tokio gero pasirodymo taip, visiems. Taip, bet City 2 metus iš eilės labai užtikrintai laimėjo Angliją, 100 taškų surinkta ir taip toliau. Taip, tai man atrodo, rekordas, irgi tai yra ta komanda, kuri, na, sakykim, turi taip išteklių, bet ne visą laiką su visais treneriais sugebėjo tos išteklius išnaudoti bent jau taip, na, taip, sakykim, gerai. Aš vietoj Guardiolos į trejetuką įtraukiau Origo Sakį, italą, kuris jau baigęs karjerą ir kuris taip patenka taip ant to
tokio brūkšnio tos čempionų lygos, nes su Milanu laimėjo du kartus čempionų taurę dar iki čempionų lygos. Su fantastiškuoju olandiškuoju trejetu. Taip, olandiškuoju trejetu, bet visi pamiršta, koks buvo itališkas ketvertukas gynyboje. Tai ten iš tikrųjų. Ir ką būtent Tarigo sakęs įnešė, kas vyks ir iki šiol aikštėje, tai yra keturių gynėjų linija. Iki to laiko buvo žaidžiama su vienu tų libero, kur mes lietuviškai skaitom atsitraukusiu gynėjo, vienas prieky, du kraštuose ir jis padarė tą keturių gynėjų liniją. Tai buvo na, įspūdingas žaidimas, kaip Milanas žaisdavo, ar tada vidury Maldini, Barezi, Kosta Kurta ir Tasoti, tai laikoma iki šiol, kad geriausia gynėjų linija tiek Italijos rinktinė, su Italijos rinktinė 94 metais pasaulio čempionate laimėjo sidabro medalius. Taip, tik po baudinių pralaimėjo Brazilams. Taip, po atėjo jisai iš niekur, iš žemesnės lygos, bet Berlusconis buvo pasitikėjo ir tikrai na, padarė didžiulį perversmą visam pasaulio futbolo. Mažo miestelio atkeliavo ir atsimenu, buvo frazė kažkur tai, kad nors aš ten vos ne kaimietis, jisai pasakė, bet o ką jūs laimėjot prieš tai, nes Milanas tuo metu buvo dubėje. Taip, ir jisai su Milano debiutiniu sezone laimėjo seriją po na, ilgokos pertraukos 11 metų, jeigu net klystu, ir tikrai daug jisai pakeitė futbole, bet taip, galim ginčytis ar jį priskirti prie šio laikinio, nors įtraukti į tą trejetą, nes na, buvo novatorius tikras ypač gynyboje. Taip, tiek, kad po čempionato, sakykime, aš sakyčiau, po 94-ųjų karjera taip kažkiek tai na, nuėjo žemyn, ten po to ir buvo atleidimas iš Milano, po to Atletico galbūt nebuvo labai, labai geri sezonai, po to grįžo į Parmą ir anksti ganėtinai baigė, 2001-aisiais jau baigė savo. Na taip, baigė karjerą, buvo dar realia sporto direktorium, bet irgi neilgai. Ir na, jis lygo man vienojo frazė, kaip jis galvojo apie futbolą, kad sako, na, futbolas yra žaidžiamas pirmiausia smegenimis, ne kojomis, ne kūno smegenimis. Ir savo Michelangelas, kaip pasakė, kad tapo paveikslus ne ranka, o smegenimis. Taip ir aš nenoriu, kad man nereikia solistų iš tai, man turi būti orkestras. Štai man didžiausias komplimentas, kurį aš galėčiau išgirsti, kad sakytų, kad na, tavo futbolas propaguojamas yra kaip muzika. Tai manis yra, na, galbūt visų laikų geriausias treneris, tai pabandysiu atstovėti dar tai dėl to trejetuko. Taip, na, aš į to trejetuką įtraukiau Aleksą Serą, Aleksą Fergusoną, be jokios abejonės reikia pridėti ir šį artikelį prie jo vardą, be jokios abejonės titulą. 13 Premier lygos titulų, kaip paskaičiuoji ir pagalvoji, čia Mourinho neseniai gyrėsi, kad 3 turi, tai ką tada turėtų sakyti Seras Aleksas, 2 čempionų lygos titulai. Ir, dar 5 FA taurių. Taip, ten aš jau tų taurių taurelių jau neskaičiuoju, nes neaišku, kuris jas laiko ir ar turi vietas. Sutalpinti 27 metai, būnant Manchester United trenerių, manau, daugiausiai turbūt pasako ir man dar labai turbūt daug pasako, kas buvo po to, kai 2013-aisiais Seras Aleksas Fergusonas atsisveikino su Manchester United, kur praėjo 7 metai ar ne, ir kur dabar yra Manchester United, ir kur tuos visus metus buvo, na, nebuvo tikrai tope ir nėra. Paskutiniu metu, kaip jį vadino, jokri, senukas, jau viskas. Tai matom, ką viskas, kiek treneris keičia. Arseną Vengerą irgi visi nurašinėjo, bet po to jau gailisi turbūt. Bet kalbant dar apie Fergusoną, na, tikrai man dar patinka, kad jeigu paklausysi žaidėjų interviu, kokia pagarba, na, ir Cristiano Ronaldo visą laiką vadina The Boss, ir visą laiką, na, tai žmogus, kuris atrodo tokia didžiulė pagarba, jam yra jaučiama, teko matyti keletą ir tokių dokumentinių filmų, kur ten paskaitų, kurias jisai vesdavo universitetuose, tai tikrai, na, labai didelė išmintis sklinda iš žmogaus lūpų, ir nors jisai toks būdavo ir kietas vyrukas, ir tikrai yra... Škotas toks. Taip, ir atsimenam, ir būtus paspardydavo rubinį, ir bėgimą pataikydavo, taip, bet tuo pačiu, na, ramybė tokiai, toks dvelkiantis žmogus ir man dar iš tikrųjų kas įstringa, kad man atrodo, na, treneris turi padaryti žaidėjus geresniais, ar ne? Man atrodo, čia yra esminė tiek ir komanda, tiek ir kiekvienai žaidėjų. Tai aš pasižiūriu kartais į tą Manchester ekipą, kuri eilę metų laimėdavo ir tų pergalingų Manchester komandų sudėtise būdavo kartais tokių nauneiminių futbolininkų, kur į kitą komandą įmestum ir neaišku, ar jisai ten 10-oji Anglijos komandoje galėtų žaisti, bet kažkaip jisai juos sugebėdavo sulipdyti į komandą ir padaryti tuos vidutinius žaidėjus kartais, na, labai aukšto lygio. Tai čia man tu kalbėjai apie pagarbą ir apie tą darbą, taip, bet prisiminkim, jisai visą laiką visi klubo darbuotojai ką kalbėjo. Fergusons pirmas ateina į stadioną. Taip. Jis pasisveikins su kiekviena valytoja, su kiekvienu vairuotoju, viską apžiūrės rūbinės, viskam buvo pasiruošęs. Jis buvo, na, siela to klubo ir matom be tos sielos, kaip tas klubas dabar atrodo. Taip. Tai iš tikrųjų Fergusonas tai čia be jokių kalbų ir nu, prisiminkim, kad beje prieš Manchester United jisai su Aberdeenu 3 kartus Škotijos čempionatą dar laimėjo, tai irgi ne šiaip paprasta. Nors ir kai atėjo į Angliją nebuvo labai geri rezultatai, pradžioje reikėjo kantrybės klubui, bet po to ta kantrybė buvo išlaukta na, ir tikrai atsidėkojo visų 100%. Tai dėl šito turbūt sutinkam, ar ne? Tikrai 100%.
Na ir dar vieną norėčiau pasiūlyti į trietuką, tai Carlo Ancelotti, italas nuo 90 metų treniruojantis. Taip, ir na, tai vienas iš trijų trenerių per visą istoriją, kuris laimėjo čempionų lygą tris kartus su dviem skirtingais klubais, tai padarė du kartus su Milano, kartą su Realu ir iš viso net keturiuose finaluose žaidė, tai tikrai čempionų lygoje rezultatai įspūdingi. Na ir čempionas tikrai daug šalių, tai yra Italijos, Anglijos, Prancūzijos, Vokietijos, na, bet taip, karjera po truputį leidosi, Napolis, dabar Evertonas, o per savo karjerą tikrai daug pasiekimų su Juventusas, Milanas, Chelsea, Paris Saint-Germainas, Realas, na, Bayernas tas pats. Tai taip, tikrai. Sutinku iš dalies, bet aš savo trietukę visgi vietos atradau ir Jose Mourinho. O tarp šitų dviejų ir buvo pas mane didžiausia kova. Taip, aš sutinku irgi, man ir dar Luisas Van Gaalas yra, atrodo, irgi didelį indėlį visgi su Ajaxu, irgi laimėjo čempionų lygą, kas irgi... Su vaikais. Taip, realiai. Nėra paprasta, taip, paskui ir Barcelonoje pora La Ligos titulų, galbūt, na, galų galia atvedė ir Rolandus iki pasaulio čempionato finalo, bet, na, kažkiek tai irgi būdavo tokių, sakykim, tai pakilimai, tai duobelės pas Van Gaalą, nors ir AZ klubas, mes atsimenome, tikrai turėjo su juo labai solidžių ir gerų sezonų, bet aš kažkaip tai pasirinkau vis tiek Mourinho, nes, na, irgi rezultatai kalba patys už save, čempionų lygą laimėti su Porto, prieš tai dar sugebėjo laimėti Europos taurę. Na, ir šiek tiek pertrauksiu, bet pažiūrėkime iš kur, iš atėjo iš niekur. Taip, paimkim, tai buvo vertėjas Barcelonoje, taip, futbolo. Bobby Robsono toks draugas, pusiau asistentas, sakykime, iš kurio sėmėsi, ar ne, savo idėjų. Ateina iš niekur, pats futbolo beveik nežaidęs. Taip. Ir staiga Porto, vienas sezonas Europos lyga laimėta, kitas sezonas čempionų lyga. Ir kai pagalvoju apie Jose Mourinho, taip, jis gali nepatikt, gali patikt, na, gali jį mylėt, gali nekęst, bet pažiūrėkime, dabar ta pati Porto komanda laimėjusi čempionų lygą. Ar labai daug žvaigždžių kažkur tęsė karjeras garsuose klubuose? Na, ten buvo Deko, aišku, toksai turbūt. Vienintelis Deko į Barceloną. O kiti, o daugiau, tai, na, kur išvažiavo? Manišė, Derlėjus, į Rusiją važinėjo, tai ten, tai ten, Jankauskas. Benny McCarthy buvo neblogas, bet vėl, tai buvo tokie neblogi žaidėjai, kuriuos Mourinho sugebėjo suklijuoti ir padaryti iš jų labai gerą, tokią vieningą, stiprią komandą. Ten... Jankauskas, ką sakydavo po Europos lygos, dar UEFA turė tada vadinos ir po čempionų lygos laimėjom, sako, na, jis padaro iš komandos tikrą kumštį, vienas už kitą. Dabar kažkaip jau galbūt jisai šiek tiek ir, na, kitaip vadovaujasi, jau vis dėlto daug pasiejęs. Tai iš tikrųjų, iš Porto... Na, vėl Interė, jisai vėl padarė iš komandos kumštį. Vėl, jeigu paklaustum ten Materaciją, ar ten Eto, ar tuo metu Wesley Sneijderis, Gabrielis Milito ir taip toliau, su žaidėjų, na, visi labai gerai atsiliepė apie Mourinho ir visiems jisai, na, tiko ir patiko tuo metu. Tai, na, tai ir Chelsea. Nu, jo, taip, Chelsea buvo 50 metų nelaimėjęs čempionato, du metus iš eilės, jisai, aišku, pripirko Abramovičius daug žaidėjų, laimėjo. Bet laimėjo vis dėlto, tuos tas žvaigždės reikia suvaldyti, sulipdyti į vieną komandą. Matom, Madrido Atletikas apie 300 milijonų išpardavė žaidėjų, gavo pinigų, išleido panašiai, nesiklyjuoja Diego Simeone. Tai būtent, kad dabar visi kalba apie tai, kad, na, štai kitiem treneriam duoda ten laiko, čia dar porą metų laukti nauja komanda. Mourinho atėjo su Chelsea, taip prisipirko naujų žaidėjų, bet tai buvo visiškai nauja komanda. Reikėjo su jie iš karto laimėti ir iš karto laimėjo. Galų galia, na, tikrai ir čempionų lygos titulai, ir su Interu, ir su Porto, kaip jau minėjau, na, tikrai kalba apie save. Galų galia Madrido Realo indėlis, man atrodo, jo indėlis į Madrido Realą kartais yra nuvertinamas, nes atsiminkim, kas buvo Madrido Realas, kai atėjo Mourinho. Tai tikrai nebuvo ta komanda, kuri buvo, na, dar kažkada su Vicente del Bosque, ar ne, arba kuri yra dabar su Zidanu. Tai buvo komanda, kuri eilę metų krisdavo čempionų lygos ketvirtfinaliuose, aštuntfinaliuose, pralaimėdama ten Lionu. Aišku, Lionas tuo metu irgi buvo galbūt didesnė jėga Europoje negu yra dabar, bet, na, tai vis tiek nebuvo ta elitinė tokia komanda. Elitinis klubas buvo, bet tuo metu jie nežaidė savo geriausių sezonų. Ir toks Mourinho irgi buvo postumis į priekį, kuris grąžino šią komandą ir į čempionų lygos pusfinalius, laimėjo La Liga, taip galbūt ne viską susiklostė, ne viską laimėjo, bet, na, sakykime, Ispanijoje prieš Barceloną tokiu, kokia jinai yra. Pepo Guardiolos, kokia jinai tuo metu buvo, tikrai nėra taip lengva laimėti. Tai aš sakyčiau, kad Mourinho indėlis kartais yra nuvertinamas, net ir, sakyčiau, Manchester United klube, kuriame irgi mes matome, kaip yra sunku iškovoti ir tą antrą vietą, kurią jis iškovojo, laimėjo ir Europos lygą. Na, taip, galbūt ne pats prestižiškiausias turnyras tokiam bet klubui. Bet vis tiek reikia laimėti, prieš Chelsea laimėjo finale, ne prieš bet ką. Tai iš tikrųjų, tu, kai sakai nuvertinamas, aš manau, kad jis nuvertinamas kartais tų, kurie jo nemėgsta, nemėgsta galbūt, dėl jos charizmos, dėl to chamizmo galbūt, ne tik charizmos, tai nes, na, jisai jau kai moka pasakyti, moka padaryti, tai nieks kitas taip nemoka, na, special one, kitaip nepavadinsi, tai tikrai, na, dar vieną negaliu nepaminėti, tai Giovanni Trapattoni, italas, kuris vadovavo labai ilgai, nuo 74 iki 2010 metų. Na, ir dirbo ir su rinktinėm, ir su klubu. Taip, ir jisai laimėjo 10 nacionalinių čempionatų, Italijoje 7, Vokietijoje, Portugalijoje, Austrijoje po vieną, ir
Ir yra vienas iš dviejų trenerių laimėjusių visus Europos trofėjus, tai yra čempionų taurę, UEFA taurę ir jau buvęs turnyras taurių laimėtų taurė. Tai vienintelis padarė su vienu klubu, tai Turino Juventusu, tai tikrai, na, įspūdingi pasiekimai, bet trejetuko jisai netraukė. Na, tai... na ir į perspektyvą žiūrint Zinedina Zidanas, aišku, kažkada taip, su Jurgenu Klopu. Su Jurgenu Klopu turbūt, taip. Tikrai turėtų būti. Taigi, atėjo laikas paskelbti trejetukus ir išrink pačią geriausią. Aš tai galvoju, kad trejetuką mes galbūt taip palikim, nežinau, čia aš manau, kad tiesiog galbūt pabalsuokim už tą vieną geriausią. Na, aš tai visgi likčiau, nors ir jau nedirbantis treneris, seras, bet aš manau, kad Seras Fergusonas tikrai padarė didžiausią įtaką, na, galbūt ne tiek, sakykime, futbolui, nepasakysi, kad jisai ten kažkokių labai ten atrado novatoriškų dalykų, bet, na, per tuos metus iškovoti tiek titulai, laikyti tokį, taip, finansiškai pajėgų klubą, bet visą laiką laikyti topę be jokių, sakykime, tokių, na, pajudėjimų labai ten nukrisdavo kažkur, tai galų galia Cristiano Ronaldo irgi, kaip sakiau, Pepo indėlis didelis įmesi, tai čia, na, sakyčiau, Cristiano tapo tokiu žaidėju, kokiu tapo didžiai dėka dėl Fergusono. Ir galbūt būtų nesusiklošęs taip Ronaldo karjera, jeigu Fergusonas vieną kartą, vieną dieną nebūtų pasakęs, nori išeit, išeik. Ir Manchester United puslapį, na, aš neatsimu tokio precedento, net buvo paskelbta skelbimas oficialioje svetainėje, kad jeigu kas norit pirkti Ronaldo, pirkit, jo kaina 80 milijonų svarų. Taip. Viskas. Ir uždarė tą klausimą, Realas tada įsigijo. Ir prisiminkim dar vieną aspektą, kokius laikus tada išgyveno Anglijos futbolas. Taip. Anglai po tos nelaimės Briuselyje iš tikrųjų, na, buvo diskvalifikuoti iš visų Europos turnyrų, negalėjo žaisti tarptautinėje arenoje, bet gyveno, išgyveno, formavo ir prašau, kur dabar Anglijos futbolas. Tai jeigu ne Seras Aleksas, na, kaip jis būtų tas Anglijos futbolas vystęsis, irgi klausimas. Jis labai daug prie to prisidėjo. Tai man atrodo, kad tikrai, na, pirmą vietą skiriam Aleksui Fergusonui, taip, tikrai pelnytai. O toliau jau ten penketukė, kaip ir sakei, turbūt Guardiola, Mourinho, Ancelotti ir Rigo Saki, turbūt toksai, penketukas turbūt būtų dabartinis, taip, bent jau toksai, o, taip, na... O toliau žiūrėsim, kaip sėksis tim treneriam. Na, išrinkomės, jūs, aišku, gali būti kita nuomonė, rašykit komentaruose YouTube. Pasidalinsim kitoje laidoje, pažiūrėsim, gal ir jūs pabandykite išrinkti geriausią. Gal dar kažką surasit. Galbūt dar kažkas nusipelnėjo. Tai geriausias mums Aleksas Fergusonas, o jūs savo nuomonę rašykit komentaruose. Futbolo lažybos. Olibet. Įdomybių rubriką šį kartą pradėsime, na, tokia liūdna, sakyčiau, tema, tragiška žinia, be jokios abejonės krepšinio pasaulyje, jinai turbūt labiausiai palietė, bet, na, Kobe Bryantas buvo toks žmogus, kuris turbūt ikona apskritai sporto ir visą sportą palietė, ir, aišku, jam taip pat buvo nesvetimas ir futbolas, Italijoje gyveno, pats mėgdavo pasparyti kamuolį, buvo kažkiek ir treniravosi netgi futbolą, tai... Milano buvo ištikimas fanas. Taip, Milano fanas buvo ir šiaip, na, sakykime, taip, futbolo pasaulyje su daugeliu žvaigždžių jisai prasilenkdavo ir, na, futbolo pasaulis tikrai gedė, jeigu pažiūrėtumėm didžiausi pasaulio futbolo klubai savo paskiruose reiškia, na, užuojautą tiek šeimai, tiek ir, na, buvo šokiruoti to įvykio, be jokios abejonės. Daug jau turbūt per tą savaitę prikalbėta ta tema, bet, na, mes turbūt pasidalinsim tik tai iš futbolo pasaulio, kas liečia, tai tikrai gražus gestai, na, ir patys didieji, sakykim, Cristiano Ronaldo pasakė, kad, na, Kobe buvo daugelio įkvėpėjas, na, parašė jisai užuojautą šeimai, taip pat ir Messi sakė, kad, na, buvo jam labai malonu, kad jisai turėjo kažkiek laiko galimybės praleisti ir susipažinti su Kobe Bryantu, taip pat buvo labai šokiruotas, siuntė irgi užuojautą jo šeimai, taip pat ir Xavi, Iniesta, Neymaras net paskyrė įvartį, sakykim, taip įmušęs demonstravo Kobe Bryanto 8 numerį ir 24, na, ten vėl kaip kas jau bandė parodyti tą pagarbą, taip jau buvo, taip pat ir Drogba narašė, ne, žinutė buvo didelė, kaip čia taip įvyko, negaliu patikėti, taip pat ir Pujolis reiškia užuojautą šeimai, na, ir Pogba parašė, man atrodo, tokį, na, daugelio turbūt naudojama frazė, bet jinai turbūt daug atspindi. Pogba parašė, herojai ateina ir išeina, legendas lieka amžinai. Tai atrodo, kad, na, tikrai, sakykime, tai Bryanto ta legenda liks jinai ir futbolo pasaulyje. Aš sakyčiau, kad jisai ne vienas geriausių ryškiausių krepšininkų buvo, bet vienas ryškiausių sportininkų buvo iš visų. Nes, na, tikrai daugeliu sportininkų buvo įkvėpimas matyti, kaip jisai žaidžia, kaip kovo dėl kiekvieno kamulio. Na, tikrai įspūdinga. Taip, žinia, šitą šokiravo, bet nemažiau šokiruojantys dalykai vyksta ir
aplink futbolo stadionus ir ne tik aplink juos. Manchester United pasitraukė iš taurės varžybų, nors ir laimėjo atsakomosios rungtynėse prieš Manchester City. Na ir fanai raudonųjų velnių užpuolė klubo viceprezidento Edo Woodwardo namą, apmėtė degančių skysčių, na ir skandavo visi, kad tu mirsi ir na, jau realiai tai ne pirmas kartas, kai prieš Woodwardą išpuoliai stadione ir tribūnose tai skanduojama ir visi reikalauja jau, kad jo pasitraukimuose nuo 2012 metų dirba Manchester United komandoje ir matom rezultatai labai prasti. Jeigu būtų Fergusonas lygęs ilgiau, tai man atrodo, Woodwardas trumpiau būtų dirbęs, jau būtų su... Ko gero taip, bet na, laimė, kad name tuo metu, kai degančius skyšius mėtė jo namą, nebuvo nei jo, nei šeimos, du mažamečiai vaikai nedideli ir na, tikrai nesaunės. Futbolas futbolu, bet reikia na, suprasti, kad žmogus turi gyvenimą ir kad tokie dalykai tai čia nepošia tikrai čia ir negali net tokių žmonių fanais vadinti, čia kažkokie chuliganai. Tiesiog ir tiek turėtų turbūt policija imtis atitinkamų priemonių prieš tokius. Geriau kitaip domėtis futbolu. Cristiano Ronaldo tapo pirmasis pasaulyje, kuris surinko daugiau negu 200 milijonų sekėjų Instagrame, tai na 200 milijonų, tai įspūdingi skaičiai čia ir antroje vietoje esanti dainininkė Ariana Grande turi 173 milijonus, trečioje vietoje aktorius Dwayne'as Johnson'as 170, taip matom, kiek net pralinkė, tai 200 milijonų sekėjų. Na tikrai. Na, tikrai, įspūdingi skaičiai. Kosmosas. Man dar tokia patiko įdomi žinia, nežinau, kiek čia jinai išsipildys, bet bent jau tokie buvo pranešimai, kad Ispanijos futbolo federacija pakvietė į miestą žaisti olimpinėse žaidynėse už Ispanijos komandą Tokijoje vasarą, tai na, tikrai atrodo... Čia tarp tų, kur iki 23 metų. Na, ten gali keli žaidėjai žaisti, virš 23, tai man toks atrodo labai na, pagarbos netvertas turbūt žingsnis. Jeigu į miestą sutiks, tai manau, kad daugelis tikrai bus nu, visai sužavėti pamatyti tokį žaidėją ir jauniems žaidėjams, kurie žais su juo, kurie žais prieš jį, tai na, man tokia patiko iš tikrųjų Ispanijos federacijos, kuri kartais yra na, tokių daug sprendimų prastų yra priėmusi, bet šis žingsnis atrodo tikrai geras. Na, galbūt viena legenda Iniesta grįš į aikštę, o kita legenda Romos klube beveik visą savo karjerą praleidęs Danielį De Rossi, grįžo ne į aikštę, o į stadioną ir nusigrimavo taip, kad niekas negalėtų jo pažinti ir stebėjo rungtynes amžinojo miesto derby tarp Romos ir Lacijos, įsimaišęs tarp sirgalių, ne VIP ložėje, ne tarp klubo kviestinių svečių, bet tarp sirgalių, na ir tikrai su tokiu grimu tai buvo neįmanoma jo pažinti ir Rossi Romos gretose žaidė nuo 2002 iki 2019 metų ir tik tai gladiatorius tik. Praėjusį sezoną praleido Buenos Airese, Boca Juniors klube, tai sugrįžo tai tokiam amplua. Paėsim video. Futbolo lažybos. Olibet. Savaitgalio futbolo aktualijas aptarsime kartu su Olibet ekspertu Justu. Justai, ką šią savaitę į Angliją, ten turbūt jau nėra įdomybių, kas laimės, bet na, dėl kitų vietų komandos dar kovoja. Jo, tą Angliją, kaip ir išsiaiškinom, čempionus anksčiau laiko gerokai turbūt negu galima buvo tikėtis, bet tikrai dabar jau verda ir virs turbūt tik sezono galo ta nuožmi kova dėl tų vietų Europos turnyruose. Ir iš tikrųjų net du geri susitikimai, kas retai jau išpuola Anglijai, kad du tarp save susitiktų iš tų elitinių klubų. Tai vis pirma Leicesteris su Chelsea. Sakyčiau, Leicesteris tokį išgyveno turbūt nukritimą formos, kai vienu metu atrodė komandą jau palikus už nugaros net Man City, gal bandys vytis Liverpool ir tada Liverpoolis juos gražiai nuleido ant žemės ir sekė tokia nesėkminga serija, iškritimas iš taurės, lyg ir neužtikrinti atrodo. Na, ten buvo ir traumų, Vardy, aišku, iškrinta, taip, toks žaidėjas iš karto atsilipė, bet paskutiniam turėjo laimėjo Leicesteris. Didį netektis pas juos ten labiausiai irgi juntama. Ir dabar jie prieš Leicesterį, prieš Chelsea namuose nėra favoritai, kas aš manau, tarkim, prieš du mėnesius Leicesterį kaip būtų favoritai rungtynėse su Chelsea, dabar tai rungtynės be favoritų, rungtynės, kuriuose turėtume išvysti tris įvarčius, nors praeitis, ta nesena praeitis rodo, kad komandos mėgsta žaisti itin nerezultatyviai per paskutinius du sezonus, keturios rungtynės, iš jų trys lygiosios ir iš jų dvi nulinės lygiosios ir vienas. Tai tikrai čia galim nenusepti, jeigu tų įvarčių nebus, bet faktas, kad kova gera turi būti. Ir paskui Tottenhamas prims Manchester City, komanda, kuri jau turbūt palaidojo viltis kovoti dėl čempionų titulo. Kaip ir beveik užsitikrinę tą, nu, neužsitikrinę, bet galima sakyti, tikrai nebus iš tų, kuri kovotų dėl vietos čempionų lygoje. Su savim labiau kovoja dėl taip, tai įdomu, va dabar, taip, ta motyvacija man šitą šičio likusiam sezone Anglijoje būtent, turbūt jau bus pajėgos rimtesnės metamos į čempionų lygą. Na ir taurė turbūt dar norės laimėti. Taip, trofėjų tikrai norės pasimti ir ten prognozuojamos rezultatyvios rungtynės ir
pirmam rate buvo sužaista 2-2, tai Tottenhamas buvo vieni iš tų, kurie tą padidino atotrūkį tarp Liverpool'io ir Manchester City'io, o prieš tai du sezonus viską tarpusavį Man City'is laimėdavo ir čia jie gana ryškus favoritai, 65% tikimybė laimėti. Tada į Vokietiją turbūt reikėtų keliauti, susitinka dvi komandos, kurios, kaip aš manau, jeigu viena iš jų, kuri laimės, tai ta bus ta paskutinė iš tų netikėtų Müncheno Bayerno varžovų, kurie dar mes tą rimtesnį iššūkį. Tai Leipzig Red Bull susitinka su München Gladbach'u Borussia ir dabar iš tikrųjų Leipzigas netikėtai pabarstė truputį tų taškų ir panašu, kad Vokietijai viskas grįš į tas senas dešimtmečio jau turbūt vežės, Bayernas grįžta į tą pirmą vietą. Įdomi gana istorija, Borussia München Gladbach'o dar nėra niekada istorija įveikusi Red Bull'o Leipzig'o ekipos, nes jinai, kaip žinom, Bundeslygoje dar žaidžia tik tais kelis sezonus, jos yra sužaidę 7 kartus ir 5 Red Bull Leipzig ekipos pergalės ir 2 lygiosios ir šiom rungtynėm irgi Red Bull'is yra gana aiškus rungtynių favoritai, jau rezultatyvesnėse 3-4 varčių rungtynėse. Bayernas čia lygiųjų turbūt tikėsis. Bayernui turbūt jo. Ar bent jau, kad nelaimėtų Leipzigas. Ir kita Borussia, manau, sirgs už lygiąsias, nes Dortmundo Borussia įgauna pagreitį ir vis tiek, manau, Vokietijai Bayernas pirmi, Dortmundo Borussia antri, sezono pabaigoje turėtų tai būti. Na ir perliukas, turbūt desertukas savaitgalio, tai Madrido derbis, Real Madrid, Atletico Madrid, ar tai nebus paskutinis vinis į Diego Simeonės karstą, kuris dabar, nežinau, skaudžius laikus išgyvena Madrido Atletikas, iš taurėjai nusileista žemesnio diviziono ekipai, per pasunės dvi rungtynes prieš visiškus La Ligos outsiderius surinktas tik vienas taškas, jau praktiškai aišku, kad Madrido Atletico vienintelė kova beliko La Ligoje, tai dėl kova dėl patikimų čempionų lygą. Nebėra kalbos apie nukarūnavimą Barcelonos arba Madrido Realo. Ir labai irgi įdomi ta tokia tarpusio dvikovų istorija, tai turbūt nėra kitų tokių dviejų iš tolitinių komandų, kurios taip dažnai žaidžia lygiosiams. Ten pažiūrėjus kelis sezonus 0-0, 1-1, labai dažnai lygiosios ir dar įdomus faktas, Santiago Bernabeu, tai namuose, Realas pasuinį kartą įveikė Madrido Atletiką 2012 metais. Negali Realas namuose laimėti tų rungtynių. Lygiosiams sužaidė ir Saudo Arabijoje įvykusiai super taurį, irgi ten tik taip. Taip. Ir sakau, iš pasuinių 6 jau rungtynių po tos pergalės namuose yra 3 lygiosios ir 3 Madrido Atletiko pergalės, tai kaip ir istoriškai Realui tai yra labai neparankus varžovas, ypač žaidžiant namuose, kas gana keista. Tačiau neblogą formą, ypač gynybą demonstruojantis Realas yra tos dvikovos favoritai, virš 50% kad laimės, link 60 artėja ir čia jau nerezultatyvas rungtynės turėtų būti labiau 2 įvarčiai prognozuojami. Manau, kad baigsis lygiosiomis ir laimės Barcelona. Gali būti ir toks variantas. Nu, aš dar apie savaitgalio rungtynės, aišku, su lietuviškais akcentais norisi paminėti, tai Kroatijos čempionatas atsinaujina ir na, labai įdomus viltis Lietuvos. Rinktinės Paulius Golubickas įdomu, ar debiutuos, ar gausis į žaisti Kroatijoje, Goricos klube, ir Goricas susitinka namuose su Osijeku. Komandos, kurios kovojo dėl patekimo Europos taurę, bus įdomu. Na, tikrai reiks pastebėti, ar Pauliui pavyks išbėgti į aikštę, ir jeigu pavyks, tai kiek jis žais ir kaip ten jam seksis debiutuoti. Futbolo lažybos. Olibet. Laidos pabaigoje tradiciškai padalinsime raudonų kortelių, aš tai šį kartą padalinsiu raudoną aprangą vilkintiems Müncheno Bayerno futbolininkams, Leonas Goretzka ir Jeromas Boatengas įsivėlė į tokį, na jau net ne mini turbūt, jau rimtą pakankamai vyrišką konfliktą Bayerno treniruotėje, tai na, abiem norėčiau padalinti po raudono kortelę, bet gal labiau dar ir Jeromui Boatengui, kuris pastaruoju metu, na, ten buvo ir daug jau kalbų, kad išvyks iš Bayerno ir galbūt net nelabai atitinka jau šios komandos lygį, bet matome, kad treniruotėse dar bando pamokyti jaunesnius ir naujus žaidėjus, kurie turbūt atvyko užimti jo vietą, tai gal būtent. Dėl to ir piktas, nors ir Goretzka, aišku, ne tos pozicijos žaidėjas, bet, na, turbūt ant jaunimų išsilieja. Nepagavo aikštėje, tai pagavo prie vartų treniruotę. Na, ir iš tikrųjų Boatengas ir jį palaikė Mülleris, dar vienas senbuvis, tai iš tikrųjų užpuolė vieną iš naujokų ir sako, kad ten aišku, kaip būtų viskas pasibaigę, jeigu ne Robertas Lewandowskis, Lenkas išskyrė. Tiek turi autoritetą Lenkas. Jo, ir dar Goretzka vis tiek irgi lenkiškų šaknų turi, tai padėjo. Tarpusai jis susikalbėjo. Na, aš raudoną kortelę skirsiu Monako klubui ir ne už tai, kad jis nugalėjo krepšinio klubą Vilniaus rytą, o už tai, kad štai futbolo klubo Monako oficialioje klubo svetainėje nurodoma, jog Monako antroje komandoje žaidžiantis lietuvis Edgaras Sutkus yra prancūzas.
prie pilietybės nurodyta Prancūzija. Fantastika. Prie pavardės taip pat Prancūzijos vėliava pažymėta. Na, o rašoma, kad Utkus atvyko iš Lietuvos nacionalinės futbolo akademijos, kad žaidžia Lietuvos jaunimo rinktinėje. Utkė. Bet kažkaip pilietybė patapo prancūzas, vėliavėlė Prancūzijos, na, keistas sprendimas. Reikia parašyti. Taip, anksčiau pykdavom, kai NHL lygoje Kasparaičio, Zubraus gimimo vieta būdavo nurodyta USSA, Sovietų Sąjunga, ar Sabonio, Marčiulionio. Bet jie tuo metu iš dalies buvo gimė. Taip, Sovietų Sąjungoje, bet dabar, na, Europos Sąjungoje esame nuo 2004 metų ir vienas garsiausių Prancūzijos klubų nežino, Abidrai Monakas, tai Europos Sąjungoje. Bet vis tiek, raudona kortelė, lietuvis turi dar būti parašyta. Dar ir krepšinis kreudžia, tai čia dvigubą. Lietuvis ir mūsų trispalvė turi būti, o ne prancūzų. Dar Marselietė, paleiskit fone, tai raudona kortelė ir tikrai kreipsiuosi į Monako klubą, kad būtų šita klaida ištaisyta. Tai nieko, tikėkime, kad kitą savaitę jau grįžim su džiugiom žiniom, jo klaida ištaisyta. Jums gero savaitgalio su futbolu ir susitinkame laidoje Vieni vartai lygiai po savaitės. Iki. Iki.